Tėvystė praktiškai. Sveiki, mėly žinių radio klausytojai. Eterio laida Tėvystė praktiškai, ją vedu aš Renata Cikanaitė. Ir šiandien pas mus svečiuose yra paramos vaikams centro psichologė Vaida Gabi. Sveiki. Labas, Vaida. Labas, Renata. Mes su tavimi kalbėsimės apie paramos vaikams centro programą, kuri vadinasi Big Brothers, Big Sisters. Aš nežinau, ar jinai yra verčiama į lietuvių kalbą. Ne, mes jos neverčiam. Taip ir vadinam. Taip, vadinam, taip ir paliekam. Taip. Aš tik trumpai paaiškinsiu galbūt tiems, kas galbūt nesupranta iki galo pavadinimo. Tai yra didžioji sesė, didysis brolis. Iš esmės, idėja yra ta, kad suaugęs žmogus yra kaip didysis, didesnis draugas, brolis, sesė, mažesniajam, kuris yra vaikas, paauglys nuo 7 iki 14 metų tame tarpe, teisingai? Taip. Ar gali papasakoti apie pačią programą daugiau? Vat kaip jinai gimė ir kodėl? Ką jinai atliepia? Tai iš tikrųjų yra viena iš tokių seniausių ir turbūt plačiausiai pasaulyje paplitusių mentorystės programų. Programa yra atsiradusi 20 amžiaus pačioj pradžiai, 1900 kokiais ketvirtais gal metais Jungtinėse Amerikos valstijose. Ir ji atsirado tada, kai teisininkas, jaunas teisininkas dirbantis su nusikalsti linkusiais paaugliais, pastebėjo, kad tiesiog kai tie paaugliai, kurie turi rimtų rūpesčių, ar ne, turi kažkokį vyresnį draugą žmogų palaikantį, jie tikrai geriau prisitaiko ir mažiau nusikalsta. Tai va taip prasidėjo Big Brothers ir panašiu metu New Jersey vienuolės turėjo panašią programą su merginom, tai buvo Big Sisters ir vėliau kažkuriuo metu 1976, jeigu neklystu, ta programa pasidarė jau apsijungę ir tapo Big Brothers, Big Sisters. Mes vadinam didžiaisiais draugais, iš tikrųjų, mūsų savanoriai yra didieji draugai, mes nevadinam sesėm roliais, mes vadinam, pas mus yra didieji ir mažieji draugai, bet pavadinimą turim pasilikę tokį patį, jo neverčiam. Ir kaip? Lietuvoj programa atsirado, pradėjo veikti 95 metais, kai mūsų paramos vaikam centro įkūrėjos, steigėjos Aušra Kurienė ir Erna Petkutė atviros Lietuvos fondo pagalba pradėjo tą programą čia vykdyti Vilniuje. Tai koks programos yra tikslas, ką programa atliepia, kas turėtų susidomėti šitą programą, ne, kam jis skirta? Programa yra skirta vaikam ir paaugliam, kaip tu ir minėjai, nuo 17 iki 14 metų. Pas mus yra, jie yra atsiprašau, draugys... Atsiprašau, nuo 7 iki 14. Atsiprašau taip? Labai taip, nuo 7 iki 14 metų draugystės pradžioje. Ir vaikam turintiems vienokio ar kitokio rūpesčių. Tai tikrai gali būti ir sunkumai susirasti draugų. Kažkokios įvykiai šeimoje, kažkokios nelaimės ar skirybos ar netektys. Galbūt vaikai patyrė patyčias mokyklą ar kitokį smurtą. Žodžiu, tai tikrai yra labai platus spektras tų sunkumų, su kuriais vaikai gali ateiti į programą. O kaip būtent jie ateiti? Tai yra tiesiogiai susisiekti su paramos vaikams centru, užpildyti kažkokią anketą. Ir kaip žinote, ar aš vis tiek tas klausimas, manau, kyla. Nu, kaip žinot, kai jau ta problema verta programos, ar ne, vat kaip jūs... Mes turim tokį susitikimą su tėvais ir vaiku, ar ne, kur jis yra išskirtas įvertinti, kokie yra tie rūpešiai ar problemai. Ar pati problema, ar ne, su kuria šeima iškelia, ar programa gali padėti sprendžiant tą rūpestį. Kartais tikrai mes sakom, kad ne, programa netinka, bet dažnu atveju vaikų reikia rimtesnės pagalbos negu programa, ar ne. Galbūt psichologo, galbūt ir psichiatro kitą kartą įvertinimo, arba kažkokia kita pagalba yra geresnė tuo metu negu programa. Bet vėl tas klausimas, kaip ateina vaikai, tai kažkokiu tai būdu tėvai sužino apie programą, galbūt specialistai rekomenduoja, arba kažkur tai draugų tarpe išgirdo, kad vat jau kažkam padėjo, ar ne, kažkas jau čia buvo. Ir tėvai turi kreiptis. Iš tikrųjų, paramos vaikam centro puslapyje yra nuoroda tikrai parašyti laišką ir pasakyti, kad mes norim dalyvauti. Paskui visi jau dokumentai yra pildomi atėjus, nes dabar yra ir duomenų apsaugos visokie reikalai, tai jau nebeišeina pildyti anketų nu, kažkaip tai nuotoliniu. Tai ateiti ir užpildyti dokumentus. Ir tikras labai svarbu paminėti, kad šitoj programoje dalyvauti turi vis tiek norėti ir pats vaikas. Tai nėra, kad aš kaip mama ar tėtis užrašau tave į kažkokią tai programą. Tikrai taip. Tėvam dažnai atrodo, kad reikia ir dažnu atveju vaikai irgi sutinka, kad tai ir įdomu, kad tarsi tai yra tokia kažkokia nauja patirtis ir vaikam irgi atrodo, kad tai galėtų būti jiem naudinga ir tikrai vaikų yra visada klausima. Yra buvę tokių atvejų, kad ateina šeima ir tėvai tikrai entuziastingi ir atrodo, kad čia šaunia idėja, vaikas sako, ne, aš nenoriu. Ir tiesiog tenka tada kažkaip su tėvais pasikalbėti ir pasakyti, kad nu, draugystė negali vykti per prievartą, ar ne? Mes kartais baisu, kartais labai nedrasu, bet draugauti vis tiek turim norėti.
Ir tai vis tiek turi būti, kaip tu paminėjai, aktyvus veiksmas iš abiejų pusių. Kad norint būti draugu, tu turi į tai investuoti visko, savo noro, savo laiko, noro ateiti, noro būti su tuo savanoriu. Taip, ir turbūt ne tiek noro, bet kiek tokio gal drąsos eiti į kažkokią nepažįstamą situaciją, ar ne? Nes tikrai dažnu atveju tai yra nauja patirtis, ar ne, vaikam ir tėvam tuo pačiu, nes tėvai irgi tam tikrų būdu, nors jie nėra tokie aktyvūs dalyviai, ar ne, bet jie turi padėti, jeigu vaikas yra jaunesnis, susireguliuoti laiką, kada galės susitikti, kažkaip tai tikrai suprasti, kad tai draugystei reikia laiko, ar ne, kad tai nėra kažkoks dar vienas būrelis, kad tam reikia kažkokios erdvės, ar ne, ir vaiko gyvenime. Tai toks visapusis įsitraukimas turėtų būti. Tai savanorio net nežinau, kaip čia įvardinti, pridėtinė vertė, savanorio įnašas į draugystę yra parodyti galbūt tai, ko vaikas neturi natūraliai savo aplinkoje, parodyti kitą būdą būti, parodyti, kad gali būti kitaip, paremti, įkvėpti tai tą savo mažąjį draugą. Visi tie dalykai, ką sakai, ar ne, tai kitą kartą kitą kartą skirti dėmesio, ar ne, pabūti tokio išskirtinio asmeninio dėmesio. Sakykime, yra didesnė šeima ir yra daug žmonių su skirtingais poreikiais, ar ne, ir tikrai svarbus tas asmeninis dėmesys. Svarbu vaikui galėti išsakyti savo nuomonę drąsiai, ar ne, pasirinkti, ką aš noriu, ko aš nenoriu, galbūt atrasti, kas man patinka, ką aš noriu veikti, ko aš nenoriu veikti. Kartais tikrai suaugę turi lūkesčių vaikam. Savanoris yra tarsi kitas žmogus, ar ne, ir dažnai tą ir tėvai sako, kad noriu, kad vaikas turėtų žmogų ne iš šeimos, kažkur iš šalies, ar ne, tarsi kažkokį kitokį ir galimybę turėti kitokį savęs vaizdą, ar ne, ir galbūt išmokti kažkokių kitokių dalykų, ne tik tai, ką siūlo ta pati artimiausia tokia aplinka. Galbūt vaikui artimiausia aplinkoje trūksta savo lyties pavyzdžio, ar ne, sakykime, galbūt vaikinukas auga visiškai moteriškos kompanijos apsupti, ar ne, tai kažkoks kitas vyras, kuris draugas didysis, gali parodyti, na, kitaip, ar ne, kaip veikia dalykai, nežinau, kaip kuro įsipilti, kaip į banką nuvažiuoti, ar kaip atrodo ūkinių prekių parduotuvė, kai stataisi namą ir reikia išsirinkti kažkokių statybinių medžiagų, ar ne. Tai čia yra tokie tikrai, nu, paprasti dalykai, bet visą tą, ką tu sakai, tinka, ar ne, ir paremti, ir palaikyti, ir parodyti, kad gali būti kitaip, ir padėti atrasti savo kažkokių kitų savybių, ar ne, kažkokios drąsos įgauti, nu, daug dalykų vyksta. Tai jeigu aš gerai suprantu, vaikui, kuris kreipėsi ir kuris buvo priimtas šitą programą, vaikui bus parenkamas savanoris pagal vaiko poreikį. Yra taip, iš tikrųjų taip, labai teisingai sakai, yra vaikas yra mūsų pagrindinis toks akcentas, pagrindinis dėmesys yra skiriamas vaikui ir parinkdami savanorį mes galvojam apie tai, koks savanoris geriausiai galėtų atitikti vaiko poreikius ir labiausiai padėti vaikui jo esamoj situacijoje. Ir tikriausiai visiems smalsu, kurie klausosi, sužinoti daugiau apie pačius savanorius. Tai kas tie savanoriai, nes atrodo, nu tai, o kas ten bus su mano vaiku? Aha. Ir ką jis jam sakys? Ir ką jie kartu darys? Taip. Tai tikrai savanoriai yra, nu, tikrai, vienu žodžiu galiu pasakyti, puikų žmonės, ar ne, tikrai tie žmonės, kurie turi tokį vidinį įsipareigojimą ar neskirti laiko, dalyvauti programą, tai yra pagrindinis, ką dauguma savanorių atidami sako, kad aš noriu savo laiką skirti kažkam, noriu skirti laiką prasmingai veiklai ir noriu padaryti kažką, gavau iš visuomenės kažką, noriu atiduoti, ar ne, tai tikrai yra labai skirtingi žmonės ir skirtingo amžiaus, skirtingų užsiemimų gyvenime, ar ne, labai skirtingų visokiausių veiklų, tai tikrai, nu, įvairiausi žmonės yra savanoriai pas mus, bet svarbu paminėti, kad savanoriai visada yra žmonės vyresni negu 18 metų ir jie yra praėję atranką ir baigė 10 savaičių tokius psichologinius mokymus pasirengimo savanorystei. Tai jie yra apmokomi. Taip, jie yra apmokomi. Mes su jais tikrai stengiamės kuo geriau susipažinti. Tai yra, manau, labai svarbu paminėti, kad jie yra apmokomi, todėl kad daugumai tėvų, manau, neramu vis tiek paleisti savo atžalą, atiduoti jai kažkieno kito rankas ir visiškai, na, gal kaip ir nieko nežinoti apie tą žmogų ir žinoti tai, kad jis buvo apmokytas elementariausiai bendravimo pagrindinių taisyklių, ką galima, ko negalima sakyti, daryti, kaip elgtis. Vis tiek tai yra labai raminantis faktorius.